Gabrielius yra kone vienintelis vaikinas Lietuvos industrijoje tokio amžiaus, kuris turi tokius vokalinius sugebėjimus. Ir aš Gabrielį iš tikrųjų pažįstu jau ne pirmus metus, mes esam pažįstami nuo kito projekto laikų, tai aš visą laiką jį stebiu ir matau jo pasiryžimą, matau, kaip jisai dirba, kaip jisai stengiasi, kaip jisai visur eina. Ir tai mane labai žavi iš tikrųjų. The boy has got a lot of girlfriends, you know, and I see that he has his own style that he wants to portray, the way he dresses, you know, with the shiny stuff, his clothes, you know, and he has his originality that he wants to portray, and he's portraying it, and of course he's a good singer, you know, and he knows what he wants, I think so. Per visą finalo ketvirto istoriją Gabrielius yra dalyvis, turėjęs daugiausiai dvikovų ir jas visas laimėjęs. Tad pretendentas, kuris iškvietė Gabrielių šiandien į dvikovą, turės gerai paplušėti, norėdamas užimti jo sostą. Ar prisimeni tu tai, ar prisimeni tu tai? Mes skraidėm lyg paukščiai, ten kur aitvarai, ten kur aitvarai. Pėdose, žemės pėdose, negaliu sustot, turiu kilt aukščiau. Dalis manęs turiu įsaugoti ir tu tai žinai, nes tu esi dalis manęs turiu įsaugoti ir tu tai žinai. Turiu įsaugoti, ir tu tai žinai, nes tu esi dalis manęs. Turiu įsaugoti, ir tu tai žinai. Vaikai, kelkite. Kur jūs, ateikit. Iš dūmų pakilo lyg Feniksas. Kągi, Gabrieliau, atlikai savo kūrybos dainą, ar ne? Taip. Labai fainas klausyti, ne, kai savo kūrybos gabalus čia atėjo pradėjo atlikinėti autorinės kūrybos vakaras pas mus visas, klausykit. Na, jeigu jūs pasiruošę, leidžiam Gabrieliui palsėti. Leidžiam, Gabrieliau, gali užimti savo sostą. Algirdukai. O mes kviečiam taip, Algirdą. Piktasis demonio Algirdai. Algirdai, ar tu irgi savo dar vieną kūrybos dainą mesi čia į šią dvikovą? Ne, dabar dainuosiu labiausiai savo artimą šitam pasaulį dainą, kuri nėra mano kurta. Čiunga čianga? Priešingybė tam, bet tai iš tikrųjų yra dalis manęs. Tikrai taip. Ta daina yra dalis manęs. Žiūrovai, būkit pasiruošę, visai netrukus prasidės išties rimta dvikova, bet jau tarp jūsų ir jūsų meilės jiems labai reikės. Sėkmės tau. Should feel whole.
silent storm. I'm here to use my heart and my hands. Somehow the bruises change my plan. And there's a silent storm inside me, looking for a home. I hope that someone's gonna find me and say where I belong. I'll wait forever and a lifetime to find I'm not alone. There is a silent storm inside me, and one day I'll be gone. One day I'll be gone. Ask myself, what comes next? Will I cry? Will I fly? My silent storm. One day I'll be gone.